Sveiki, čia diplomatinis pokalbis ir aš Artūras Jonkus. Šiandien svečiuose ambasadorius Petras Zabolskas. Sveiki, ambasadoriu. Sveiki. Prisiminkim tuos tolimus 91 metus. Kaip atėjote į diplomatinę tarnybą, nes aš kaip pamenu, tai ten rinkosi toks studentų kontingentas tuo metinės. Visiškai tikslus apibūdinimas. 91 metai, tiksliau, sandūra 90-91 ir dar mūsų fakultetuose, aš baigiau istorijos fakultetą užsienį, Vilniaus valstybinio universiteto, tuomet dar tai vadinosi, ir dar buvo pakabinti lapai su paskyrimais mūsų, kur galima išvažiuoti, ir mus labai sudramatino tokie užrašai kaip Pociunėlių 8-metė mokykla ar kažkokios kitos vietos. Vilniuje buvo visam kursui viena vieta paskyrimų, bet sistema sulūžo ir mes visi ieškojame darbo. Aš prisimenu, kaip profesorius Kaubrys, tuomet dar jaunas dėstytojas, atėjo į istorijos pamoką, aš mokiau keliose mokyklose istorijos vaikų, paskutiniuose kursuose, jis atėjo pas mane į pamoką, tuomet Antakalnio 22 viduriniai, dabar kitaip vadinasi, ir sako, užsienio reikalų ministerija ieško žmonių, o tu geras studentas, nueik. Ir aš pradėjau ieškoti, kur ta užsienio reikalų ministerija yra, nes niekas tokios nežinojo, jinai buvo Akmenų gatvėj. Nuėjau, ministras tuomet Saudargas ir viceministras Katkus pakalbėjo, paklausė, ar aš moku rusų kalbą. Na, tuomet rusų kalbą mokėjo visi. Ir po savaitės aš jau dirbau užsienio reikalų ministerijoje, tuomet vadinosi TSRS skyrius, nes Sovietų sąjunga subirėjo ir buvo įkurtas specialus skyrius, tai mes tai vadinamam Paleckio name, kur dabar yra Amerikos ambasada, Rusy, dirbom 4 studentai TSRS skyriuje ir viena, ką tik baigusi universitetą, konsulinės pagalbos skyrių. Tai šitai prasidėjo toks, man nelabai tolimas kelias, nors jau praėjo 35 metai, bet jisai buvo išties. Tiesiai iš studento suolo į užsienio reikalų ministerijos. Kodėl būtent TSRS čia buvo tiesiog tokio žmogus ieškojimo? Pasirinkimo nebuvo. Tiesiog akivaizdu, kad ministerija plėtėsi. Nes tas pastatas, na, jis ir dabar nedidelis, o tuomet jisai buvo, na, nerekonstruotas ir visiškai mažas, tai ten gal 20 mūsų dirbo, gal 20-25 žmonės keli iš ankstesnės ministerijos, o iš principo tai apie 90% jaunų žmonių, ką tik baigusių ar bebaigiančių universitetą. Nes aš pradėjau dirbti nebaigęs, aš neturėjau jokio diplomo. Aš pradėjau dirbti balandžio mėnesio, o diplomą gavau universiteto birželį. Tai tais metais užsienio reikalų ministerijoje buvo pakankamai daug darbuotojų, kurie dar buvo be diplomo. Tiesa. Bet mes visi juos gavome. Gal su menkom išimtim, bet jie jau ir nedirba. Taip. Vėliau tai buvo nepriklausomų valstybių sandraugos skyrius ir pačiam teko darbuotis būtent daug prie Rusijos failo. Ir tuo metu tie patys svarbiausi klausimai tai armijos išvedimas, siena, karinis, šiaip tranzitas į Kaliningrado sritį. Kas tuose failuose, kas svarbiausiai dabar, vat, žiūrint iš istorinės perspektyvos, buvo? Na, iš ties, Sovietų sąjunga subirėjo neilgai trukus, kai aš pradėjau dirbti užsienio reikalų ministerijoje ir mūsų skyrius buvo labai staigiai, galbūt rugpjūčio net 18-19 pervadintas į nepriklausomų valstybių sandraugos, kadangi susikūrė toks keistas darinys Belovežio gyrioje. Jo, pagrindiniai dalykai iš pat pradžių buvo labai keista, nes skyrius patapo labai aktyvus, nes reikėjo sutvarkyti visą atsiskyrimo procesą. Ir mes daug dirbome, kad išliktų kažkokie norminiai ryšiai su tomis šalimis, kurios tapo staiga nepriklausomos. Tai mes ir daug keliavom po tuos kraštus, bet pagrindiniai dalykai išties tai buvo santykiai su Rusija. Nes Rusija pati patapo, na, staiga nepriklausoma. Ir labai gerai, kad tuo metu pati Rusija ieškojo savo identiteto ir mūsų santykiai buvo ypač su Rusijos vadovybe labai draugiški.
Tai reikėtų priminti kelis etapus, tai ir 91 metų Liepos 29 dienos bazinę sutartį, kuri galioja ir iki šiol, kur iš principo Rusija pripažino, mes pripažinome vieni kitų suverenitetą, sienų neliečiamumą, nors sienų dar nebebuvo. Sekantis etapas tai kariuomenės išvedimas. Na, Lietuvoje buvo daug sovietų kariuomenės. Ir reikėjo tą dalyką vienai par kitai pabaigti. Prisimename, kad buvo paruoštas bazinis susitarimas dėl kariuomenės išvedimo, kurio Jelcinas dėl kažkokių nesuprantamų priežasčių nepasirašė. Reikėtų, mes paėmėme tą sutartį, kurią jis turėjo pasirašyti, jinai buvo paruošta, bet jisai paėmė ir keliose vietose pabraukė tą sutartį. Ir mes galvojome po to, mąstym labai ilgai, kodėl tose vietose, kas netiko tose vietose. Tiesiog ten nebuvo nieko to, kad dėl ko nebuvo galima to sutarties pasirašyti tose pabraukytose vietose. Akivaizdu, kad tai buvo suabejojimas, politinis suabejojimas, ar verta tą sutartį pasirašyti. Tai Lietuvoje atsitiko gana rimtas pokytis, nes 92 metų rinkimai ir visa derybinė grupė, tai yra konservatorių, jie buvo pakeisti, pasikeitė. Dabartinių konservatorių, tuo metu sąjūdžio. Sąjūdžio. Ir tada į valdžią atėjo socialdemokratai, darbo partija. Demokratinė darbo partija. Tos demokratinė darbo partija vėl buvo suformuota iš principo nauja, gana kitokia grupė. Ir jau Brazausko grupė išvedinėjo kariuomenę juridinį protokolą, grafiką pasirašė vieni, o išvedinėjo kiti ir buvo tam tikros vidinės priešpriešos, kurią Užsienio reikalų ministerija iš principo irgi labai, labai, labai balansavo ir prisimename, kad ta kariuomenė buvo sustabdyta. Buvo paskelbta, kad kariuomenė sustoja ir tada įsijungė kitos jėgos. Aš sakyčiau, mano galva, tai yra, aišku, asmeninė nuomonė, kad Brazausko asmeniniai ryšiai su Jelcinu buvo vienas iš faktorių, kodėl Rusija 93 metų rugpjūčio 31 mes išlydėjom su dideliu nesuvokiamu tuomet dar džiaugsmu, išlydėjom tą kariuomenę. Tai buvo šitas dalykas labai svarbus. Ir trečias, mano galva, žiūrint iš dabartinės perspektyvos, labai svarbus dalykas, ką Lietuva padarė pirmoji, išsivadavusių kraštų, tai pasirašė sutartį dėl sienos. Ir čia turbūt reikėtų sakyti, kad mes labai praktiškai pritaikėme tą gerai žinomą Lozoraičio lozungą. Saugokite valstybės sienas, kad ją saugotum, pirmiausia, reikia jas turėti. Tai aš mačiau derybas dėl sienos ir su Rusija, ir su Baltarusija, su Latvija, aš nemačiau, kadangi dirbau kitoj krypty, praktiškai ir iš vienos, ir iš kitos pusės, nes pradžioje buvo derybos Vilniuje, daugybė derybinių susitikimų, ambasadorius Šidlauskas, ambasadorius Kumetaitis, daug kitų žmonių, ir mačiau, nes 96 metais vasario 14 monsinjoras Kazimieras Vasiliauskas mane palydėjo, nes skridome tuo pačiu lėktuvu į Maskvą. Aš pradėjau dirbti politikos skyriaus vadovu ambasadoje Maskvoje ir mačiau tą pabaigą, nes 97 metais, turbūt neklystu, 97 metais prezidentas Brazauskas atvykęs į Maskvą pasirašė šitą susitarimą. Tai visą procesą teko prie to proceso labai prisidėti. Tai manau, kad tie baziniai dalykai, kada įtvirtinome iš tikrųjų valstybės sienas, aš mačiau ir prie to prisidėjau. Na, iš tokių pikantiškų dalykų, ko turbūt kiti neprisimena, nepapasakoja, mes labai plonai droždavome pieštukus deryboms. Kodėl? Todėl, kad pieštuko grafičio smaigalys gyvoje teritorijoje yra labai didelis skirtumas. Tai vėl skirtumas. Jeigu tu blogai padroši, tai gali prarasti kelis šimtus metrų teritorijos praktikoje. Nes iš ties buvo tokių, galbūt jie ir nėra labai tokie svarbus, bet mes tada kovojom dėl kiekvieno centimetro valstybinės žemės. Vienoje pusėje, neprisimenu dabar kaimų pavadinimų,
Dėrybų metu suvokėme, kad vieno mūsų gyventojo namas yra pagal tą nubrėžtą sieną būtų Lietuvos teritorijoje, o jo tvartas su visais ūkiniais pastatais jau svetimo. Ir reikėtų savo karvių šerti, eiti į kitą šalį vizą gauti. Jokauju, žinoma, bet dėl kiekvieno tokio dalyko mes iš tikrųjų derėdavomės, nes rusai, o ten buvo daug ir kariškų, saugumo tarnybų darbo, jie iš tikrųjų nuostabūs derybininkai. Jie visą laiką būdavo labai kieti derybininkai. Tai reikėdavo ieškoti kažkokio kompensacinio mechanizmo. Prisimenu Adutiškio kelias vėžės bėgių, kur ir vieniems, ir kitiems atrodė, kad neįmanoma įspręsti to klausimo. Ir amžinatilsi Užsienio reikalų komiteto pirmininkas Kazys Bobelis nuvažiavęs pirmųjų derybų į Adutiškį. Tai buvo toks man jaunam diplomatui, ir vis prisimenu iki šiol, buvo labai emocinis momentas. Mūsų pasitiko Adutiškio vyrai ir moteris su bažnytinėm vėliavom, verkdami, kad jie manė, kad mes atvažiavom jų atiduoti į Baltarusiją. Ir iš ties tos derybos buvo gana, man įsimintinos, nes kažkas paprašė manęs, kadangi Kazys Bobelis nelabai gerai kalbėjo rusiškai, o tuomet derybos vyko rusų kalba, paprašė manęs versti. Ir aš atsimenu, po šito gavau daug pagirų, nes sakė labai gerai vertai. Pavyzdžiui, sakinys, vos ne pirmas Kazio Bobelio sakinys buvo, tikiuosi, kad mes šitą klausimą įspręsime taikiomis priemonėmis. O diplomatijoje tai reiškia, kad turbūt karo nebebus. Tai aš verčiau derybų būdu. Ir ten buvo tokių gana įdomių emocionalių momentų. Bet ilgainiui mes sudėliojome ir tą momentą. Tai tiek aš prisimenu tų pagrindinių dalykų. Ir iš principo jų yra nedaug, bet jie yra labai svarbus. Grįžtant prie tos pačios Baltarusijos sienos, ir ambasadorius Kumetaitis sakė, kad iš tikrųjų buvo viena iš sudėtingesnių užduočių, nes pradžia buvo ribos tik tai tarp kolūkių, ir nes niekada valstybinės sienos su Baltarusija nėra buvę, jeigu šnekant apie Rusiją, kur buvo senoji Lietuvos Vokietijos siena, tai... Ir upė. Ir upė. Natūrali siena. Taip, ir siena, kuri buvo ėjo būtent 20 metų sutartis taip, su Vokietija. Tai būtent Baltarusijai buvo tiesiog, ten reikėjo pradėti nuo kažko. Ir vat tie dalykai, kai buvo ieškomi bent kažkokie užsikabinimai, ir būtent ta administracinė kolūkių siena buvo vienas iš tokių taškų, nuo ko pradėjo derybininkai pačioj pradžioje. Iš ties, bet reikia priminti, kad abiejų šalių vyriausybėse tuo metu buvo savo identiteto ieškančios gana demokratiškos jėgos. Ir mes puikiai sutarėme tiek su Jelcino vyriausybė ir komanda, tiek su Baltarusijos. Reikia priminti 91 metų turbūt spalio. Taip, spalio, beje, greitai artėja tas laikas, spalio 21-24 dienos deklaracija su Baltarusija, su Šuškevičium, kai ir mūsų tuometinis valstybės vadovas profesorius Landsbergis važiavo į Minską ir Šuškevičius atvyko į Lietuvą ir pasirašė deklaraciją ir sutarė, beje, kad į sienų klausimą žiūrėsime draugiškai, atmosfera buvo visiškai kita ir tas išties labai padėjo tą politinę atmosferą. Kai kurie ambasadoriai, skaitant Petrą Vaitiekūną, Justą Vincą Paleckį, jie minėjo, kad tuometinės Baltarusijos valdžios požiūris į bendrai, į Vilnių, į tą teritoriją buvo labai dviprasmiškas, nes mini epizodą, kad Šuškevičius važiuodamas į vizitą Vilniuje atsisakė sustoti prie sienos, kurį būtų pasitikta, nes sakė, jis nelabai pripažįsta tos sienos ir kad Vilnius turėtų būti valdomas kaip dviejų šalių miestas. Kiek jums teko prisiminti? Tiesa, jau tuo met pagan žodis skambėdavo mūsų vytis. Mes prisimenam, koks jisai buvo pradžioje ir kaip jisai patapo, koks jisai yra dabar. Tas pats skambėjo ir iš Baltarusijos. Man atrodo, iš dabartinės perspektyvos žiūrint, visi mes aiškiau žinojome savo identitetą. Mūsuose viskas buvo aukščiau. Mes
Iš anksčiau mes turėjome savo valstybę, mes turėjom aiškę savo kryptis. Baltarusija tuo metu tik tai ieškojo. Ir jie iš tikrųjų suko į vakarus. Pradžioje tai buvo gana provakarietiškai nusiteikusi valstybė. Ir mes atsimenam, kada jinai pradėjo sukti. Turbūt net aš prisimenu savo pirmą vizitą su profesorium Giliu į Minską po Lukašenkos išrinkimo. Ir buvo trumpas užsienio reikalų ministro susitikimas su Lukašenka. Tai tiek, kiek aš jį prisimenu, tai jisai neatrodė toks, koks jisai dabar yra. Jisai atrodė gana rimtas kovotojas su korupcija, taip galbūt turintis tam tikrų savo keistų elementų. Aš prisimenu pokalbį net, kadangi pats užrašinėjau tai vadinamas minutes, tai pokalbio antroje pusėje Lukašenka paklausė ekonomikos profesoriaus Gylio apie žuvų kaulų miltus, ar Lietuvoje gaminami. Na ir buvo akivaizdu, kad mūsų užsienio reikalų ministras pasimetė, nežinodamas, ką atsakyti. Gerai, kad ambasadorium tuomet buvo Baublys, kuris pats yra iš Klaipėdos, o fabrikas Klaipėdos. Tai ambasadorius iš principo išgelbėjo tą pokalbį, papasakojęs apie tokį maisto papildą kaip žuvų kaulų miltai. Bet iki kokių 96 metų iš ties buvo daug ženklų rodančių, kad Baltarusija suka irgi į vakarus, bet tas elementas tarp Lietuvos didžiosios kunigaikštystės paveldo elementas, jie irgi pretendavo, kiek suprantu, dabar yra tų dalykų dar ir išlikę, ir ambasadoriai, kurie pasakojo tuos kai kuriuos ženklus, taip tuo metinė jų valdžia rodė tokius ženklus. Į Maskvą 97 metais. Šeštais. Minit, kad pradžioj santykis su Jelcino vyriausybės atstovais iš tikrųjų buvo draugiškas. Kada pajuto tą pokytį, kada pradėjo keistis visas dalykas? Nes kai kurie ambasadoriai mini 98 metus, kai pirmo žinutės atėjo apie tai, kad nelabai Rusijai norėtųsi, kad Lietuva būtų ne tik NATO, bet ir Europos Sąjungos nariai. Kada, ar pajuto tą virsmą, kada pradėjo keistis tie dalykai? Aš manau, kad galėčiau net labai tiksliai pasakyti, kad tai buvo rengiant Brazausko vizitą į Maskvą, kurio metu 97 turbūt, lapkritis 97 metai. Jau tada ir tą turėtų patvirtinti kiti delegacijos nariai, ypač ambasadorius Ušackas, kuris tuo metu buvo politikos direktorius. Paskutinėse vizito fazėse mums buvo pasiūlytas gana keistos pasirašyti vizito metu gana keistą deklaraciją, kurią iš principo galima interpretuoti kaip tam tikrą politikos pokytį. Mhm. Joje buvo gana keistų dalykų, labai sakykime, mandriai surašytų, bet mūsų vidinės interpretacijos, nes mes daug apie tai kalbėjome, buvo atsisakyta pasirašyti, gerai, kad rusai nepanaudojo savo tradicinio principo susieti, kaip jie daro, nes jų diplomatijoje iki šiol yra daug dalykų susiejama, ir jeigu tu nepadarai nuolaidų čia, tai mes nepadarysim čia, bet jie nesusiejo su ta deklaracija, bet jie įteikė tą tekstą tuoj pat šiek tiek prieš vizitą. Mūsų diplomatijai pavyko šitos deklaracijos išvengti, ir tas santykis pradėjo šiek tiek keistis. Aš noriu priminti vieną įdomų dalyką dar apie 96-97 metus, kai prasidėjo mūsų gilesnės diskusijos apie narystę NATO. Mūsų ambasadai dar pavyko, tai 97-8 metai, pavyko padaryti sociologinę apklausą Maskvoje, kur ambasada darė sociologinę apklausą Maskvoje. Na, sakykime taip, mūsų ausų tenai nesimatė. Tai buvo Rusijos sociologinė pripažinta sociologinė kompanija, kuri padarė apklausą rodančią, kad iš principo Rusijos visuomenė, Rusijos žmonės neprieštarauja Lietuvos narystei NATO.
O atsimename apie tuos metus Primakovo, Primakovo jau buvo nubrėžtos aiškios raudonos linijos. Garsioji frazė, kad Baltijos šalių narystė NATO yra raudona linija, kurios Rusija negali peržengti. Tai iš ties 98 metai, sakykime taip, Rusija pradėjo keistis labai po ekonominės krizės. Rugpjūčio mėnesio 98 metų ekonominė krizė, iš principo šalies bankrotas atvedė į valdžią visiškai naujas jėgas. Nepaisant to, kad prezidentas vis dar O be to, Jelcinas labai susilpnėjo, žinomos jo kelios operacijos, jo kai kurie būdo bruožai, iš principo šalį pradėjo valdyti paralelinę realybę, pradžioje šeima, po to ir tikriausiai ir verslas, na, tai buvo... Šitai baigėsi apie 2000 metus Rusijos identiteto paieška. Jie grįžo ten pat iš kur išėjo, grįžo iš principo į Sovietų sąjungos modelį. Bet laikotarpis 10 metų, kurį mes sėkmingai išnaudojame, tai buvo labai geras laikotarpis. Mes sugebėjome visiškai atsiskirti nuo to šalį. Visus praktiškai saitus sugebėjome nukirsti ir sukurti visiškai atskirą modelį nuo to, ką turėjome. Grįžtat iš Maskvos... Į Vilnių? Taip. Kokios pozicijos užsienio reikalų ministerija tuo metu? O buvo įdomi pozicija. Ministerija nusprendė kurti informacijos ir kultūros departamentą ir aš buvau paskirtas pirmuoju to departamento direktorium. Prisiminkime laikotarpį, tai buvo pasirengimas, na tiksliau, ne pasirengimas, nieks nežino, ar mes būsim priimti į NATO ar ne. Tiesiog pagrindinė užduotis buvo sukurti informacinę terpę, rodančią, kad mūsų visuomenė nori būti NATO. Nepaslaptis, kad vienas iš kriterijų, irgi tos pačios sociologinės apklausos, kiekvienas kandidatas turėdavo parodyti, dabar matyti jau kiti modeliai veikia, bet tada vienas iš reikalavimų buvo, kad šalies visuomenė plačioji pritarė narystei NATO. Tai mūsų visos informacinės kampanijos ir reklamos prieš panoramą, kaip liūtukas gali mus apginti, mažus kiškučius ir visa kita, įrėjimas į visuomenę, lankstinukai, informacinės kampanijos daugybė su kariuomenė, tai buvo toks labai įdomus periodas jo. Šito vietoj galima sakyti, kad tuo metu, kai tas departamentas buvo būtent kultūros informacijos sukurtas, prasidėjo ta viešosios diplomatijos pradžia, kur yra laikoma, kad... Nu, turbūt tai yra, pačiam gerai pažįstama. Labai gerai pažįstama, tik tai iki to, kai man dar teko 98 metais vadovauti tam skyriui, tai buvo be kultūros, dar buvo tik tai informacinės dimuokas. Įkūrus tą departamentą, kur iš tikrųjų buvo suprasta, kad tai yra stipriai plačiau, ne vien tik tai informuojant, bet yra tam tikros tikslai, kaip pavyzdžiui, tam tikro pokyčio visuomeniai, tam tikro palaikymo vieniems kitiems procesams. Kultūrinė diplomatija yra vienas iš įrankių, minkštosios galios įrankių ir apie tuos metus jau buvo, iš ties departamentas ir buvo kuriamas tam, kad jisai išplėstų šiek tiek informacinį dalyką ir labiau į žmonių sielas nukreiptą. Mes turėjome daugybę informacinių ir kultūrinių projektų. Mes turėjom gerus konsultantus, ambasadorius Dambrava, kuris atvežė visą savo žinojimą iš Amerikos diplomatinės tarnybos, nes jis tuo užsiminėjo Lotynų Amerikos šalyse, kuriuose dirbome su juo, daug bendravom, kad per kultūrą galima pasiekti daug dalykų ir aš iš ties labai džiaugiuosi, kad užsienio reikalų ministerijoje tas dalykas yra ir neužmirštas ir dabar mes turime Lietuvos diplomatijos politikos, kultūrinės politikos sukurtą produktą, labai įdomų, tai yra Lietuvos metus Prancūzijoje, ko niekada negalėjom tikėtis, kad tokiam krašte mes tapsim na, vieni iš tokių kultūros ambasadorių, Lietuva bus dar geriau žinoma, tai aš manau, kad tą reikėtų plėsti kitose šalyse, vakarų, kur aišku, mes dar nesame taip gerai žinomi kaip ES NATO nariai, bet reikėtų plačiau parodyti mūsų galimybės. Jūsų pirmasis ambasadoriaus postas kaimyniniai Švedijoje. Nuostabus. Pagrindiniai tikslai, nes atsimenu, kai ambasadorius Motuza minėjo savo tikslą, kuriam jis buvo
kas jam buvo pasakyta, tai, kad Švedijos kabelis, su Švedija elektros kabelis, būtent jo nutiesimas. Kokia buvo jūsų pagrindinė užduotis, kaip vykot į Švediją? Kas buvo tas tikslas, kuris buvo toks pagrindinis būnant ambasadorium? Tai prezidentas Adamkus ir užsienio reikalų ministras iš tikrųjų iškėlė labai paprastą tikslą. Mes turime patapti natūralia Nordic Baltic, Šiaurės Baltijos, aštuntuko nare. Ir vienintelė užduotis, aš važiavau žinodamas, kad reikia į visus formatus, įmanomus šiaurės šalių formatus, kur ten tokia šeimininis biznis iš principo, kad ten turi atsidurti ir Baltijos kraštai. Tai mes ir kartu, ir atskirai, ir kartu su kitais Baltijos šalių ambasadoriais iš tikrųjų labai daug dirbom prie to projekto. Ir dabar matome, kad jisai, iš tikrųjų mes patapome natūralia tos šeimos dalimi. Visur Briuselyje, Vašingtone, New York'e, kitose tarptautinėse sostinėse skandinavų diplomatai yra geriausi mūsų draugai. Kitas didelis projektas, beje, irgi susijęs su kultūra, tai buvo Music Links. Niekas dabar jau neprisimena, kad Švedijos vyriausybė, Lietuvos vyriausybė skiria didžiulius pinigus, kad mes supažindinam su Lietuvos muzika. Mūsų beveik, jeigu paklausite dabar iš vyresnės kartos muzikantų, tai beveik kiekvienas iš jų yra grojęs kur nors Švedijoje. O Švedija tuo metu turėjo labai, na, sakyčiau, tokią protingą geografiją. Žodžiu, jeigu muzikinis kolektyvas atvažiuoja į Stokholmą, tai jisai privalo aplankyti kitas Švedijos svarbias vietas. Ir mūsų muzikantai yra pravažiavę nuo šiaurės iki pietų, nuo Malmės iki Jokmok šiaurėje, iki Berželių Keružių miškų ir groja ten tose ir mažose salėse, ir bažnyčiose. Bet tai buvo. Na ir išties tai, ką ambasadorius Motuzas minėjo, tai aš prisimenu pačią pradžią to kabelio, nes tai iš principo tai buvo Švedijos pramonininkų iniciatyva. Aš prisimenu dieną, kai pasiskambino iš Švedijos pramonininkų atstovas ir sako, aš noriu ateiti į ambasadą pakalbėti apie vieną projektą. Tai buvo mano diplomatinės misijos pabaiga ir jis atėjo ir pristatė tą kabelį. Ne tik kabelis, visas projektas buvo iš dviejų dalių, kabelis ir didelis vėjo elektrinių parkas Baltijos jūroje, jeigu aš tiksliai prisimenu, tai buvo tarp 200 ir 300 vienetų. Ir man paliko dvi knygeles, kur buvo to projekto toks aprašymas. Ir aš tą projekto aprašymą atvežiau į Vilnių ir rodžiau ir Lietuvos energetikams. Ir tuomet premjeras Brazauskas buvo. Premjerui Brazauskui ir užsienio reikalų ministerijoje, bet aš jau išvažiavau ir toliau jau kolegos tęsė iki sėkmingos pabaigos. Švedija per tą laiką labai stipriai pasikeitė. Ir aš kiekvieno ambasadorius, kuris dirbo Švedijoje, visą laiką klausiu, kaip jie mato tas pagrindinės priežastis. Kas nutiko su Švedija, kad iš to saugaus iš tikrųjų labai krašto, visgi Švedija dabar yra stipriai kitokia. Ir ką iš tikrųjų jums, kaip dirbusiam ten, jūsų galva, ką būtų galima pasimokyti Lietuvai, ypač kai mes šnekam apie imigracijos politikas ir būtent tuos klausimus? Išties mes jau tada ambasadoriai, tai buvo Lietuvos ir kitų Baltijos kraštų integravimos į Europos Sąjungą laikotarpis. Ir turbūt nedaug kas prisimena, kad Švedijos vyriausybė pačioje pradžioje buvo gana skeptiška dėl Baltijos kraštų Lenkijos darbo jėgos įsileidimo į Švedijos rinką, kai tuo tarpu jau tuo metu buvo Švedijoje nedidelėje šalyje, iš principo gyveno apie milijoną imigrantų iš žymiai tolimesnių kraštų. Ir mes jau tada kalbėjome, kad buityje buvo matomas toks, šiek tiek tos giriamos, o Švedijos vyriausybė labai gyrė savo imigracinę politiką kaip pavyzdinę, kurios turėtų laikytis kiti kraštai.
ne vien politinės emigracijos, nes jų vyriausybė priimdavo iš kraštų, kur žmonės buvo persekiojami, tai ir politinės emigracijos dalykai, bet ir ekonominės emigracijos dalykai. Ir iš tikrųjų buvo matoma jau tuomet, ir mes kalbėdavom su Švedijos pareigūnais, jie beje taip pat suvokdavo, kad na, nepaisant to, kad ta politika yra gyriama, tas pati politika arba jos įgyvendinimo dalykai, jie nėra visiškai natūralūs, tikri. Vieni šiek tiek vaidino. Kaip dabar mėgstu sakyti, tvarūs. Tvarūs. Taip. Jo, vieni šiek tiek vaidino, kad jie priima, kad ta politika yra gera, kiti, kuriuos priima, vaidino, kad irgi viskas čia labai gerai. Ir mes atėjome į laikus, kada visoje Europoje pradeda atsirasti, išdykti, sunku pasakyti kaip, daug radikalizmo. Ne iki galo įgyvendinti dalykai, ne iki galo pasitenkinimas tais integraciniais dalykais, šiek tiek buitinio nacionalizmo, šiek tiek buitinio rasizmo, šiek tiek ne iki galo įgyvendintos politikos, turbūt dabartinė išvedė, aš nesu dabar didelis ekspertas, kart nuo karto paskaitau, vis prisimindamas švedų kalbą, kokį švedišką laikraštėlį, turbūt ne ta pirmoji imigracijos banga dabar kelia susirūpinimą, tai jau antrosios, o gal jau antrosios turbūt kartos jaunimas. Kurie yra gimę jau švedijoje. Kurie yra Švedijos piliečiai ir kurie iš tikrųjų nesijaučia iki galo švedai, iš tikrųjų jiems ta terpė, na, ne iki galo sava, klausimas, ar tai pirmai bangai, užteko tos emocinės irgi integracijos. Ekonominė integracija jie visi gavo atvykę iš, ypač iš pabėgėliai, imigrantai iš tolimesnių, netokių ekonomiškai patrauklių kraštų, jie gavo viską, jie gavo maistą, jie gavo pastogę, jie gavo darbus, kas norėjo. Ne visi norėjo, taip. Bet emocinis dalykas, matyt, nebuvo iki galo užtikrintas. Nepaisant to, kad vyriausybė statė mečetės irgi, kitus dalykus, kultūrinius dalykus, tai buvo labai stipri integracinė, mokė kalbos, bet kažkas toj emociniai terpiai ne iki galo susidėliojo. Aš čia turiu vieną mintį, kas gali labai stipriai veikti, nes viena teorija yra, kad žmonės labiau vienyje ne pati vieta, kurioje jie gyvena, bet informaciniai kanalai, kuriuos jie naudoja. Ir atsiranda karta, ta antroji karta, jau trečioji karta gimusi Švedijoje, visgi jų pagrindiniai komunikacijos kanalai yra socialiniai tinklai, kurie atsirado jau. Ir tada jie labiau yra susiję su jais, su savo, kaip sakyti, išeivijos, su tėvynėm ir su tai, kas ten vyksta, negu tie, kas vyksta toj šaly, kurie gyvena. Ir va, tas radikalėjimas, jis ateina dėl to, kad jie naudoja tos pačius kanalus informacinius ir turi tam išorinis tikrą faktorius. Aš norėjau tą paminėti pabaigoje. Išorinis faktorius ir pozityvus, ir negatyvus. Nebūtinai tie informaciniai kanalai susiję tik tai su jų kilmės kraštais. Tai gali būti ir trečių jėgų taip. Išnaudojami. Tiesiog tai, kad jie tiesiog žymiai lengviau yra, ta informacija yra pasiekiama dėl socialinių tinklų atsiradimo, ko anksčiau tose kartuose nebūdavo ir jie negalėjo gauti tiek tos informacijos. Bet čia turbūt ne tik Švedijos problema, čia visos Europos dabar visų ir radikalėjimo ir visų procesų šiek tiek, na, mes praradome kažkokias vertybinės koordinates. Mes labai daug šnekam apie vertybės, iš ties visi ir rinkiminiais periodais vertybė, kažkoks žodis patapo vos ne prakeiksmų, mes visi laikomės kažkokių vertybių, bet mes nesusitarėm dėl 3-4 vertybių, 5, mes nesusitarėm dėl tų vertybių, iš ko Europa išėjo, iš katalikybės, taip sakant, iš tų aiškių Dievo įsakymų. Dabar jų ne tiek daug, dabar tų įsakymų yra jau turbūt tūkstančiai, kiekvienas laikosi, kiekvienas pasirenka Dievą, kurio įsakymų jisai laikosi. Ir aš galvoju, kad informacinės technologijos čia padarė savo darbą ir labai noriu, kad mūsų krašte, nes mes dabar turime iš principo labai panašų dalyką, kaip Švedija prieš 20 metų pas mus atvažiuoja
pradėjo atvažiuoti labai daug, labai skirtingų kultūrų žmonės, labai skirtingų religijų žmonės. Ir mes vis dar galvojam, kad tų dalykų, kuriuos mes jiems duodam dabar, jiems užteks. Turbūt emociškai, jeigu su kažkuo pakalbėsi atvažiavus į Centrinės Azijos šalių, emociškai jie turbūt nelabai gerai čia jaučiasi. Jie tikriausiai labai gerai jaučiasi gaudami atlyginimą ir siūsdami iš to mažo atlyginimo didelius pinigus jiems į savo kraštus, bet emociškai jie turbūt nėra visiškai integruoti ir aš nežinau, ar mūsų pastangų pakanka ir ar mes neinam tuo pačiu keliu, kur nuėjo švedai. Tai čia, kadangi šitą savaitę... Čia matyti reikėtų atskiros valandos pokalbio apie tai vien tik tai. Ir su ekspertais, ir labai rimtos. Ir aš manau, kad tos diskusijos jos turėtų vykti ir mums reikėtų peržiūrėti ir emocinius dalykus, finansinius ir visokius kitokius, turėti kažką, išmokti pamokas, galbūt net su tų pačių švedų pagalba. Bet čia apie Dievo įsakymą išnekėjom, tai kitas jūsų postas jau link Italijos, jūs esat ambasadorius Italijai. O po to dar ir kitas postas jau visiškai prie Dievo, tai unikalus dalykas. Unikalus. Lietuvoje dar nebuvo nei vieno diplomato, kuris būtų ambasadoriumi ir Italijoje ir vėliau Vatikane. Mm. Italija, tuo metu, kai jūs paskiriamas, kas ten, kokie dvišaliai santykiai, kas svarbiausia, kai atvažiuoja į Romą? Jeigu kas nors atsiverstų to laiko tarp laikraščius, tai mes buvome vieno klausimo perskaitytų, kad mes buvome vieno klausimo valstybė. Visi Lietuvos politikai, diplomatai kalbėjo du žodžius – Vila Lituanija. Tai buvo klausimas, kurį tiesiog kažkas labai taikliai, man atrodo, prezidentė Grybauskaitė pavadino, kad mūsų santykiai yra puikūs, mes turime daug ryšių, mūsų religijos ir visuomenės kompozicija, mes esame katalikai, kultūriškai mes esame labai artimi, bet mūsų bate yra vienas labai aštrus akmuo. Tai Vila Lituanija. Tai žinomoms yra... priminkim, kad tai yra buvusi Lietuvos ambasada, kuri buvo atiduota sovietams po... Vila Marija po Lietuvos okupacijos, sovietai okupavo Lietuvą ir jie okupavo ir mūsų ambasadą Romoje, kuri buvo nupirkta, tai buvo labai graži vila, vieno Mentana gatvėje, beje ir dabar stovinti, su gražiu parku, didelė tvora, dabar jinai dar aukštesnė. Ir mes buvome paėmę kreditą iš banko, sumokėję 44% išpirkimo tuo metu, išpirkimo, ir jinai buvo okupuota ir niekada negražinta Lietuvai. Po Lietuvos nepriklausomybės tas klausimas buvo iškeltas vienas iš pirmųjų santykiuose su Italija ir va iki tiek sprendžiamas. Kai aš atvažiavau, prieš tai buvusiam ambasadoriui buvo parodytas pastatas, kurį Italijos vyriausybė galėtų išnuomoti Lietuvai, bet tai buvo labai prastas pastatas. Tai buvo labai prastas pastatas ir mes jo griežtai atsisakėme ir toliau tęsėme derybas. Tai išties tas Vilos Lituanijos klausimas, man išvažiuojant 2013 metais, gruodžio mėnesį, besikeičiant vėl vyriausybėms, buvo du laikinieji ministrai, vienas laikinasis išeinantis, kitas laikinasis ateinantis, Ažubalis ir Linkevičius, ir atvažiavo užsienio reikalų ministras Franco Frotinis, ir mes pasirašėme deklaraciją, kur italai kompensavo mums tą Vilos Lituanijos praradimą. Mes dabar turime nuostabią ambasadą, didelę 700 kvadratinių metrų Romoje. Tai buvo pagrindinis darbas. Niekas turbūt nežino, bet niekam turbūt ir neįdomu, kad ministras Ažubalis buvo ryštingai nusiteikęs tuo klausimu ir pasiryžęs, mes net buvom padarę dvi teisinės studijas, pasiryžęs eiti į kokį nors Europos teismą, kad tas klausimas būtų įspręstas. Bet jo neprireikė, nes Italijoje pasikeitė vyriausybė, Berlusconio vyriausybė krizės metu pakeitė Mario Monti. Mario Monti ir ypač užsienio reikalų ministras Agata gerai žinojo klausimą, ypač užsienio reikalų ministras, nes jis savo diplomatiniai praktikoje vadovavęs departamentui, kuris kuravo Lietuvą. Ir jam tas klausimas buvo žinomas iki panagių, tai jie
priėmė tą sprendimą akseleruoti klausimo sprendimą ir ilgainiui šitokiu būdu kompensuoti Lietuvai už tą sovietų užgrobtą pastatą. Beje, tame pastate iki šiol yra Rusijos garbės konsulatas. Aš prašiausi keturis kartus aplankyti tą pastatą. Man pačiam buvo įdomu, ne tik kaip diplomatui, kaip žmogui. Nu, ką mes čia turėjome, bet aš visą laiką buvo žadama. Bet taip... Išsilavinimas lemia savo istoriją. Jo, tiesiog. Bet manau, kad kiekvienam normaliam žmogui būtų įdomu nueiti tenai. Aš 5 metus niekada negavau leidimo, tai tik pravažiuojant visą laiką galvą pakeldavau, nes tvora labai aukšta ir dar spygliuota viela yra uždėta ant tos mūsų tvoros. Bet nuostabus medžiai ir vila savaime, galbūt dabar kvartalas nėra toks geras. Nebuvau tenai niekada leistas pasižiūrėti. Ir po kelių metų jūs grįžtat vėl į Romą, bet jau grįžtat ambasadorium prie Švento Sosto. O jo. Ir Maltos ordino. Specifika šitos ambasadorystės, vis tiek tai yra specifinė valstybė. Kas tuo metu jums tapus ambasadorium prie Vatikano? Kokie klausimai? Ir iš tikrųjų, nes tai yra tikrai specifinė vieta. Labai mėgstu, kai nieko nereikia galvoti. Prezidentė Grybauskaitė įteikdama skiriamuosius raštus pasakė labai aiškiai, kaip jinai mėgsta, jos stilistika, popiežius turi atvažiuoti į Vilnių. Žodžiu, gavo tu užduoti. Labai, iš ties labai viskas paprasta. Popiežius turi atvažiuoti į Vilnių. Įdirbis jau buvo padarytas. Tam, kad popiežius atvyktų į kraštą, reikia pačioje pradžioje, toje pradinėje fazėje, reikia 2 dalykų. Aukščiausios valdžios kvietimo ir vyskupų konferencijos. Kvietimo. Tai mes turėjome abu ir buvusios ambasadorės Irenos Vaišvilaitės jau buvo padarytas nuostabus darbas, nes ten, kur aš nueidavau, aš labai mėgstu atvykęs į kraštą padaryti per 3-6 mėnesius na tokį didelį, kaip italai sako, džyro, tai ratą susitikimų. Tai padeda vėliau gyventi, kai tu pačioje savo atvykimo pradžioje tą kortezį tokių malonumo susitikimų padarai maksimalų kiekį. Tai aš savo pasirinkdavau 2-3 susitikimai per dieną ir per 3 mėnesius tu turi labai aukšto rango žmonių ratas, pas kuriuos tai jau buvai atėjęs. Tai jie visi žinojo, kad popiežius, visi žinojo tame tarpe pirmo susitikimo metu su popiežiumi, popiežius asmeniškai priima ambasadorių su šeima, jau popiežius žinojo, kad jisai vienaip ar kitaip turi važiuoti į... turi planuoti. turi planuoti važiuoti į Lietuvą. Taip ir atsitiko. Išties vienas iš įdomesnių patyrimų, nes popiežiaus vizitas, manau, visiems, kurie prisidėjo prie šito renginio, tai yra vienas iš didžiausių savo apimtim, kuriame dalyvauja, na, rengia tai nedidelis kiek žmonių, o vyksta, tai visi prisimena ir Vilnių, ir Kauną, tai yra šimtai tūkstančių žmonių. Tai ir mes puikiai bendradarbiaudami ir su Katalikų bažnyčios vadovybe, arkivyskupu Grušu, Kauno vyskupais, su Vatikano tarnybomis, tai yra tokio daug juodo, nematomo darbo, kur yra kiekvienas žingsnis yra iš anksto aprašytas. Ilgainiui aš pasiprašiau ir man davė Vatikano diplomatai tą vizito programą popiežiaus. Ten yra ką pasižiūrėti. Darbinė programa. Tai jums kaip protokolo vadovui dabar matyti šitą, tai irgi... Mes nepajėgėme taip gerai paruošti vizitų, turiu prisipažinti taip kaip Vatikanas, nes mes išvykdami į kitą kraštą, mes neturime tokios jėgos kaip bažnyčia. Popiežius atvyko į Vilnių turėdamas milžinišką struktūrą, Katalikų bažnyčią, čia, kuri padėjo rengti, buvo viena iš pagrindinių, jeigu ne pagrindinė organizatorė. Tai mes to savo diplomatijoje taip kokybiškai negalime to padaryti. Ambasadoriau, ačiū Jums už laiką. Iš tikrųjų, tas laikas prabėgo labai greitai. Matyt, būtų galima dar kelis kartus apie įvairius etapus Jūsų darbo šnekėtis. Ir tikiuosi, gal dar rasim progą ir pakalbėti kitais aspektais, o mūsų žiūrovams sakome iki pasimatymo ir iki kitų susitikimų.